mama man liepė greit susiruošti, nes šiandien paskutinė diena, kaip galiu išeiti į lauką, nes manęs laukia kaulų čiulpų transplantacija ir susiruošiu eiti į parduotuvę, bet eidama į parduotuvę pamačiau ir man to kaukėno atstovės. Labai pasimečiau, pradėjau juoktis, nes nesupratau, kodėl jos manęs laukia. Norėjau kompiuterio, todėl nes šiais metais, kaip ir praeitais metais, negaliu mokintis. Ir man reikėtų kažkaip su mokytoju susiskambinti, kad galėčiau mokintis mokykloje ir tęsti mokymasi. Ir nenoriu atsilikti labai mokykloje, tai norėjau kompiuterio todėl. Aš kiekvienais metais užsirašau savo tų metų tikslus ir šiais metais pasidariau ne 50 punktų, ką norėčiau įveikti. Ir vienas iš jų nori pilnai pasveikti ir paskui pakeliauti ir pailsėti, nes kaip ir šią vasarą planavau pakeliauti, bet neišėjo. Taigi laukiu kitų metų, kad galėčiau savo tikslus užsibrėžti, kuriuos norėjau. Norėčiau padėkoti Vaidui Barakauskui ir įmonėms Investment and Development, kad išpildė mano svajonę.